Šiandien vėl kalam prieš bangas, oras ne tiek nesumažėjo, 21 mazgas tiesiai į nosį, tiek ateinam labai aštriu kursu. Ir dabar viškai tvarkau to pilotą, reikia užklaupinėti viršų, tai būrę pasijungiam iš karto. Tai su būrę galim eit prieš bangas. Tai reikia taip zigzaguot, kaip sakant, bet svarbiausia eina plaukti. Biškai, kad praeitume tam tikrą, tarp salų tokių reikia mum praeit, tai mes save užsimetam, va toj parodysiu, užsimetėm biškai save aukščiau šiek tiek, kad galėtume tarp šitų va šitos ir va šitos va praeiti va taip tiesiai. Ir dabar va tą kursą laikom, tai galime eiti, nes kitu atveju prieš bangas mes negalim nieko padaryti. Nes naktį buvo labai irgi stiprus vėjas, ta prasme, jis net nenurimo. Viskas užė, ošė, cypavo ten ir šiandieną po vakar likė bangos, nors žadėjo, kad oro prognozė bus šiek tiek geresnė šiandienė, bet žiūrim nieko, čia negeresnė, o įdėti prieki reikia. Tai darom ilgesnį maršrutą su būrė ir su varikliu, tada turim ir 6 mazgus ir galime tada greitai ir operatyviai judėti. Taip jie užkalė šitam Limfjordė, nu šakės, būčiau žinojęs tikrai, būčiau nelindęs, turbūt būčiau geriau ostelį, 3 dienas prasėdėjęs ir palaukęs geresnį oro. Nu, bet įdomi, vėlgi, praktika tokia yra, ką darysi. Taip, už lango vaizdas toksai, nieko labai kažko įspūdingo, nepamatysit, bet nu, bangas maždaug jos labai stabdo. Mes dabar einam šonu, bet kai jas reikia eiti tiesiog nosim, tai iš karto krenta greitis, 1-2 mazgo ir viskas. 4 valandos plaukimo, praktiškai 20 jūrmylių nuplaukėm. Dabar vėl priartėjom prie tokio tilto. A, gal paskui pritrausiu. Taip pat. Ir dabar mes įkirsim ir dar liks 30 jūrmylių. Vienu žodžiu, oras šiek tiek apsiramino, tokio didelio nėra bangavimo, dabar taip 14-15 mazgų, nors bangelės kai kurios dar iš kažkur atsiranda didesnės ir užpučia tokį busį iki 25. Bet jau bent su motoru pavelka, nors iš karto tik yra galimybė iš karto kelių būrę, tai dar kelius mazgelius pridedu, tai daug greičiau juda. Tai va, tai kol kas tiek ir ką, žiūrėsim, kaip seksis mums šitaip keliauti iki vakaro. Na va, praplaukinėjom tiltą, dar vieną, jau trečias dabar. Dar yra likęs vienas. Oras apsiramino, iš karto visai kitas plaukimas, bet vis tiek turim su varikliu. Plauk nori, nenori. Čia jau laiveliai. Anoj pusė iš jūras, taksai nuo tilto nukarės. Tai jeigu naktį užsižioplintum, užplauktum ir iš karto, ten stiebų ištektų, tilto aukštas 26 metrai, tai ištektų išsikabinti. Tai turbūt viską nutrauktų. Koks laidas? Laidas, sėdėm kažkas. Tai. Plaukėm prie strateginio tilto tokio ir parašyta, atidarymas 15.45. Buvom pasikėlę būrės, tai nu kaifu kaifas, visai kitas plaukimas, viską. Tai va, šiaip nieko įdomaus, pragulėjom visą dieną, nu kaip pragulėjom. Aš tai žiūrėjau į jūrlapius elektroninius, Živilė pragulėjo, nes šiaip tai, nu nėra ką daugiau daryti, žiūri vėjas toksai apsiramino, viską tai buvo galima paplaukti normaliai ir tuos 5 mazgus padarėm su varikliu, tai taip, sakykim, visai greitai, visai taip kaip reikia, taip ir atplaukėm. Na va, o paskui ruošėmės naktiniam plaukimui į Norvegiją, tai 80 jūrmylių, tai praktiškai 8 žadam kažkur išplaukti, jeigu spėsim ar 9, ir paryčiais jau būti Norvegijos pusėje. Na ir iš ten gal jau pasimatysim. Visą dieną ant variklio, visą dieną pramotoravom, laikas ir pietukam. Bus bulvyčius, rybytė, pakeptės bulvytės, kas dar čia bus? Ai, silkės turim lietuviškos. Ai, va, silkė. Kestutis nenori daniškos silkės, ja. Tai valgysim tik lietuvišką. Arba aš daniška, Kestutis lietuviška. Jo, daniška kažkaip tai nelabai. Sakė, labai skani, bet, nu ką, žinau. Nu ką, viskas atsidaro, po biškį mūsų tiltas, man atrodo, ir mes jau judėsim. Pagaliau kelią tiltą ir galima pagal Niderlandų vėliavą plaukt. Čia anksčiau reikėdavo prisidavinėti, sakė, su per radio ryšį, bet dabar jau nebereikia.
eisim valgyti silkutės ir dar liko 14 jūrmyrių. Jo, ir galėsim plaukti į jūrą. Nu gerai, čia užputė, tik išplaukėm tiltą, kai dėjo. Ai, dabar 25, 30 mazgų vėl į nosį. Vienu žodžiu, čia atrodo kitos krypties vėjo net nebūna, tik tai į nosį. Va, 27, 26. Tokių nėra ką parodyti, apart motoravimo, vėjų. Tai lieka mūsų maistas dar ten. Aha, nu va taip ir valgom dabar ir užkandžiaujam. Tuo tarpu už lango lyja ir pučia vėjas, jo. Bet vėl labai nedaug, 16 mazgų yra. Visi skleidėm būrę. Pridėjo dabar 6-7 mazgą, tai labai fainai plaukėsi. Pataško biškį, bet šiaip viskas liuks. Čia va tokia romantika, viduj po palapinę, šilta, neužlyja, fainai. Plaukiam paskui tokį Norvegą, bet jis kažkur, jis labiau aštriau gali eit. Aš taip aštri negaliu, kaip jis eit, tai va. Sugedo trekeris, vienu žodžiu. Sekti niekas manęs dabar negali. Bergen ieškosiu naujo, jeigu rasiu. Tai va. Na ką, atplaukėm į Tiboroną. Toj vaizdelis. O, gal per čia parodysiu. Va, toksai pramoninis rajonas, o ten tiesiai jau vartai į Šiaurės jūrą. Tai užsipilam kuro. Viską va, palapinė kaip atrodo. Na taip, atrodo palapinė. Visi šonai atidaryti, bandysim naviguoti iš jos. Ir užsipilam kuro, pasitikrinam tepalus, pavalgom, išgeriam arbatos ir maunam, tol kol oras mums daugiau mažiau palankus. Na, atvykom į uostą. Aplinkui dideli laivai. Ir būrinių jachtų uostelis. Ten va. Ne, čia degalinė, galvoju. Ruonis, žiūrėkit. Pasitinka ruonis. Op, ir nėra ruonio. Ne, jisai ne. Per 12 valandų mes šiandien atplaukėm iki Tiborono. Ir nusprendėm čia likti, kadangi arba plaukiam naktį, būnam ryte, arba rytoj plaukiam anksti ryte ir būnam anksti vakare Norvegijoje. Tai nusprendėm pailsėti, normaliai išsimiegot, šviesiom galvom, plaukti. Tai valgom vakarienę, čia plaukiu aplinkui safaris, paskui pabandysiu pafilmuoti. Prisišvartavom štai tokią mostelį. Viską. Yra čia ir daugiau tokių laivelių. Norvegas, rytoj visi greičiausiai plauksiu Norvegiją. Einam mes pasižiūrėti, čia toks kaip miestukas yra. Pasako apie safarius. O ten va, plaukia laivelis. Čia va jūra. Šiaurės prasideda. Tai va, ir juos čia va veža, rodo visokius delfinus. Ruonius, viską. Tai va, taip. Ir va, kokie laivukai visur. Visi švartavę visi. Toj turėtų pajudėti. O koks metalinis rimtas laivas. O su tokiu arkti taip pat tas būtų. O čia tai taip. Nu va taip, ir varo visi į jūrų safarį. Išėjom į Tiborono miestelį. Tai viena gatvė turbūt tik tai va tokia va. Atrodo štai taip va. Kaip laukiniai vakarai praktiškai. O čia naktinis klubas. Labai fainas laivo. Kaip laivas. Aha. Ankerplatsen. Tiek to jau. Kai išplatsinsim, tai neišplauksim rytoj. Tu pažiūrėk, net kojos. Viena žalia ir kita raudona. Stiliovai. Padaryta viskas su stilium. Ant ko žvejoja? Visokių va guminukų. Paskui tokias palkos ištraukt. Su kabliais. Nu čia pagavai paleistai nekabus negali būti. O ten vat. Stalai tai turbūt pagauna ir darinė žuvį iš karto užuovėjai.
Reikėt, einu pašnekinsiu žvejus biškį, papasakosi man čia. Kai, kokie čia žuvį gaudo. Va, spiningai čia irgi sudėti visi. Va, kokie spalvoti guminukai. Rimtesnės jūrinės meškerės. Žvejyba vienu žodžiu vyksta. Ir mes čia iš laivo galim žvejoti iš tikrųjų visą dieną. Pašnekėjau su žvejais. Išvaro šią naktį žvejot. Geria alų žuovėjai čia tam laive. Geria alų, sako, mes to įvarysim. Nu, ne dabar, bet sakė paryčiais. Gaudo iš dreifuojančio laivo gaudo menkės. Vienu žodžiu. Ir kitas giliosios jūros žuvis, taip sakė. Kitas rūšis gaudo, bet sakė angliškai, nežino, kaip vadinasi, nu, bet nesvarbu. Tai va, tai gal ir mes pabandysim. Sakė 50-60 metrų gylyje. Tai va. O vas ten vas stovi albergiukas su lietuviška vėliavyte. Viskas reikia eiti. Reikia eiti į dušiuką. O, biški vėjas tauk pradėjo. Tai vat, reikia eiti į dušiuką ir miegoti ir to ankstus kelimasis ir plaukimas į Norvegijos pusę jau. Labas rytas visiems. 5 iš ryto. Šiaurės jūra ošia, lyja, šalta. Tai iš karto, kai keičiu arbatėlę, iš karto jungiau vieną dar dujinę skylę. Ja, tai laivelį biškį prišilo. Reikia nusipraust pusirtėlius ir varysim į kelią. Dabar 7 valandos pajudėjom iš Tiburono uosto. Banga apie 1.5 metro, vėjo 21 mazgas. Einam aštriai kaip tik įmanoma, net kartais burė suplazda. Šiaurės jūra štai tokia. Ten prieky irgi plaukia laivelis, vienas taip, kitas taip. Bandom kažkaip laikytis kuo aštriau, kiek įmanoma aštriau, bet ne visada išeina. O būrė plazdą įsiu toj patvarkyti. O tai va. Įgula vietoj, viskas vietoj. Ir va, paliekam uostą. Plaukiam toliau. Nusimato 14-15 valandų plaukimas. Laikom 5 mazgus kažkur tai. Nu, po biškutį, jeigu viskas gerai, turėtume pasiekti mandalą tokį miestelį. Na jo, jau bangelės ne Baltijos. Jau daug ilgesnės ir tokios jau didesnės. Ten va priekyje gražus lietaus debesėlis, matosi kaip pila lietutį, o, bet jau ir baigės trok, kol čia nusirašiau sufilmuot. Orelis nuostabus. Plaukiam jau 3 valandas, viso nuplaukiam 16, oi, kaip čia ištenu, taip, 16 jūrmilių, biški blyje, atėjo debesėlis toksai lietučio. Trumpai laivą nuplovė, biški vėjasi padidėjo, bet tik tai tiek. Oi, kad jūrlygė nekankina, tai negaliu sakyti. Jo, toksai yra. Šleikštelys toks pykinimas, vangumas toksai kaip. Oi, atsiprašau. Atrodo, taip norėtum atsigulti ir gulėti. Tai biški paguliu, laivus praleidžiu, pasižiūriu. Bet jo, arba turi pastojai daryti ką nors, tada jinai dingsta, arba guli ir snaudi savo, nu vienu žodžiu. Tai va, lyja, bet neužlyja manęs, nes va, šitas daiktas saugo, ten vėjas pučia, tai viskas tvarkoja. Na, toks ir lengvas lietutis. Praeisto tas debesiukas, jis eina iš priekio. O ten tai visai gražiai atrodo. Gražiai rodo ten. Na tai va, tai nusimato tokios visos dienos plaukimas iki pat vakaro. 13 valandų. Plaukiam toliau. Jūrlygė ne tik man.
vargstam su jūrlyge. Breka, kykime. Kažką stengiuosi bent užvalgyti biškučiuką. Tai vat, jeigu pradedi dirbti kažką, tai iškart geriau pasidarom. Bet jeigu sėdi, tai šakės toksai visas be galios, toksai aptingęs. Be intereso, čia kamerą paimam, žinau. Vėjo turim normaliai. 20 mazgų. Biški užputė, prieš tai buvo 15. Bet plaukiam irgi gerai. Bangelės tai 2 metrai. Dėl to taip ir pykina. Nu, Baltijai kažkaip tai irgi buvo nemažos tokios palyginus kaip Baltijai, bet... Bet taip nepykino. Nu, bet čia tai šakės tikrai prieš metus tai buvo parada. Va, kol kas tiek. Nurašiau koordinatės, kur esam. Praktiškai jau įveikėm pusę. Dar liko iki pusės 4 jūrmylės ir būsim įveikę pusę maršruto. Oi, ne. Nu, beveik jo pusė. Tai dar apie 8 valandas plaukimą. Kelio jau nuvarė. Vėjas stiprėja. Bet į vakarą lygtyje turim. Bet kaip visada prognozė yra prognozė. Vaizdeliai. O, jūra banguota. Jo, jūroje baltos bangų keteros visur. Nu, stiprus vėjas. 22 mazgai dabar. Bet laivelis gerai stovi, šiaip viskas tvarkojo, kokios bangelės fainas. Opa, opa. Nu va, tai taip ir sukamės. Jūrlygiai iš jų savo darbą daro. Nelabai mamonu, bet ką padarysi. Taip jau yra. Toks tas būrelimas. O taip tai nieko, nu ką, sėdžiu, biški pasnaučiu. Vakarėlis. Jūra dar biški siautėje. Turėtų kažkada nurimti jau. Turėtų nurimti, bet kažkaip tai sunkiai dar sekasi čia ramintis. Tai plauksiu greičiausiai dar iki rytojaus vakaro. Kadangi tokį štiliuką kaip ir praneša, tai bus toksai kaip ir langas, tai noriu kuo toliau užsimesti, kad paskui esant blogam orui būtų galima keliauti fjordais, nes fjordai uždengia, taip neužpučia, nebūna tokių štormų tenais. Būna ir ten stiprus vėjas, aišku, bet įprastai tai fjordus apeina. Tai va, tai tokia nuobodoka dienelė šiandien, ta jūrlygė taip iškankina vienu žodžiu. Nu va, taip, vaizdas toks jau. Po biškį atrodo rimsta, rimsta, bet dar va kokia bangelė varo. Ir duoda į šoną laivui. Vėjas dar vis tiek 20 mazgiukų. Tai iki 17 nukrenta. Dviem būrelėm. Tai vat. Dabar.
pasiskambinau dar Laurinui, pasakė orų prognozę, patikslino man, tai laikysiuos aš tos prognozės ir klausim toliau, tai to gal biškį vėjas apsiramins, vakarinį reportažą padarysim.